Bet CFLKL čempionate prabėgo jau 6 savaitės ir kiekviena iš tų savaičių mus vis kažko stebina. Penktoji vieta. Ar esate matę Luką Lekavičių statant į užtvarą Martinui Gebenui? Čia buvo Luko Lekavičios užtvara, kurios įveikti Regimantui Minetui nepavyko ir grūda kamuolį iš viršaus Martinas Gebenas. Štai ir prašom. Ketvirtoji vieta. Klaipėdoje, kaip žinome, nemaža natas puikiai pažįstančių muzikos talentų. Ir reprezentacinė miesto komanda Neptūnas parodo galinti viską padaryti kaip iš natų. Osvaldas Olisevičius, oi, koks dėjimas jau rungtynių starte. Pelnė pirmuosius 4 savo komandos taškus. Trečioji vieta. Rungtynių Panevėžyje blokų karalius buvo Martynas Sajus, blokavęs net 5 varžovų metimus, tačiau Radoslavui Pekovičiui priklauso gražiausias rungtynių blokas. Komandos kapitonas Vytenis Lipkevičius puolime taip pat dar nepasižymėjo. Taškais, Pekovičius blokas pamoko. Kendriką Brauną. Antroji vieta. Šių penketukų be Skylaro Spencerio tiesiog nebūna. Ir Arnas Velička su Skyleriu Spenceriu kūrė gražiausia šių rungtynių ataka, po kurios paplojo ir Žalgiris ir gali tribūnose. Pirmoji vieta. Būna žmonių, kurie geriausiai mato į tolį, bet Želko Šakyčių žengia į naują lygį. Jam žiūrėti nereikia, jis jaučia komandos draugus maždaug 20 metrų atstumų. Tiesiai jam į rankas skrėjo kamuolys, Maldūnas ir dėjimas iš viršaus. Plius 19, Komičius moja rankomis ir prašo minutės pertraukėlės.